Pokalbis su dienos svečiu. Ir su radio eteryje prasideda pokalbis su dienos svečiu, na, o šiandieną mes rudenį pradedame būtent kalbėdami apie grybavimo sezoną ir daugelis iš mūsų tikrai tuo turbūt džiaugiamės. Vieni mėgstame grybauti, kiti labiau grybus valgyti, tačiau ir vieni ir kiti turėtų, manau, jausti atsakomybę ne tik prieš save, bet ir aplinkinius. Kadangi, kaip žinia, nuodingas grybas gali atnešti liūdnas pasekmes ir netgi mirtinus atvejus. Apie tai, kad grybavimas neštų tikrą gyvų džiaugsmą, šiandieną mes kalbėsimės būtent su mūsų šios dienos pašnekove, Šiaulių miesto visuomenės sveikatos biuro visuomenės sveikatos stiprinimo skyriaus specialistė Asta Ivoškienė. Labadiena. Labadiena. Tai gal pirmiausia pradėkime nuo to, kuo apskritai naudingi, tai yra naudingi grybai ir kodėl daugelis iš mūsų taip juos mėgstame. Grybai naudingas ir skanus maisto produktas. Turbūt šiek tiek to grybavimo džiaugsmo yra ir kultūrinė prasme, tai yra mūsų tradicijos, mūsų galbūt ir išgyvenimo galimybė, kažkuriais laikais kalbant istoriškai, ir dabar turbūt žmonės kai kur iš to prisiduria, kaip sakoma, bet kalbant apie poveikį sveikatai, apie kaip maisto produkto vertę, tai verta pasakyti, kad tai yra pakankamai maistingas dalykas ir nepaisant to, kad daugybė žmonių yra įsitikinę, kad grybas yra tik skanu, tai vertėtų žinoti, kad grybose yra pakankamai daug B grupės vitaminų, PP, C, A, D, U vitaminų ir geležies, magnio, cinko, na ir mikroelementų įvairiausių. Taip pat daug ląstelienos, kurią mes kaip sveikatos specialistai vis raginame vartoti kuo daugiau. Ir priminkime, kad būtent ląstelino, ko gero, yra tik tai daržovėse, ar ne, vaisiuose? Taip, vaisiai daržovės, taip. Ir tai vis dėlto turėtų sudaryti didžiąją dalį mūsų raciono dienos. Sakoma, kad na, dietologai teigia, kad grybai pagal savo baltyminę sudėtį prilygsta net ir mėsai ar žuviai. Na, tai turbūt pakankamai įtikinami argumentai, dėl ko grybai yra vertingi valgyti. Aišku. Na, o dabar pakalbėkime, Asta, kam ir kokiais atvejais nerekomenduotina valgyti grybų? Na taip, nepaisant to, kad grybai yra pakankamai vertingi, maistingi, nereikėtų vartoti kaip sunkiai virškinamo produkto kai kurioms žmonių grupėms. Prie jų priskiriami senyvo amžiaus žmonės, tie, kurių virškinimo sistema yra sutrikusi arba tai yra silpnoji, tarkim, jų vieta. Ir turbūt gal prieš tai priminkime klausytojams, kad grybai yra būtent sunkiai virškinamas maistas. Taip, dėl to, kad sunkiai virškinamas maisto produktas, tai ir nederėtų vartoti senyviems žmonėms, tik naudžiauti, kitaip tariant, daug vartoti. Taip pat nerekomenduojama, apskritai netgi kai kurie specialistai nerekomenduoja iš viso duoti vaikams iki 12 metų. Na, jeigu jau vaikai valgo, tai primiktinai reikėtų patarti, kuo geriau sukramdyti, neskubėti, na, kad kuo labiau būtų apdorotas grybas, na, burnos ertmėje, kad kuo mažiau tektų darbo virškinimo sistemai. Taip pat tiems žmonėms, kurie turi, kaip minėjau, virškinimo trakto sutrikimų kažkokių, tai galbūt tai yra silpnoji jų vieta, gal, na, kepenis apsunkinta funkcija kepenų, tarkim, nes tai yra, na, tam tikros medžiagos turi būti apdorotos, kurioms labai ypatingai reikia organizmui padirbėti. Tai va, kepenys yra apsunkinamos, inkstai. Tai kaip ir bet kokį sunkiai virškinamą maistą, reikėtų vengti jo tam tikriems žmonėms. Ir turbūt kelios valandos prieš einant miegoti, ar ne, taip pat, manau, nerekomenduotina? Na, nerekomenduotina valgyti apskritai 3 valandos iki einant miegoti. Tai čia jau neskirstam. Apie grybus nekalbant. Taip, apie grybus, tai jau tikrai nevertėtų palikti jų vakarienį. Geriau patartina. Ir dar turbūt reikėtų paminėti ties šiuo klausimu, kad nepatartina, tiksliau netgi draudžiama turbūt valgyti grybus antrą kartą šildytus arba paliktus vakarykščius, tarkim, pasišildyti vakarykščius grybus. Tai yra irgi labai, na, negeras įprotis. Aišku. Taip, dabar pakalbėkime apie nuodingus grybus. Kaip žinia, yra labai nuodingi ir yra mažiau galbūt nuodingi. Apie juos gal šiek tiek.
Taip, iš tiesų yra tų grybų nuodingų daug, tarp jų yra mažiau nuodingų ir daugiau nuodingų, bet apskritai turbūt nereikėtų rizikuoti ten, žinote, pas mus būna žmonės mėgsta lažintis, ten mėgsta įsidėti vieną grybą pabandyti. Ir tuo rizikuoti ir savo sveikatą. Taip, be jokios abejonės. Bet dažniausiai vis dėlto, na čia kalbant apie avantiristus, dažniausiai vis dėlto žmonės apsinuodija arba nusinuodija nuodingais grybais iš nežinojimo. Net ir patyrę grybautojai, kaip mes sakome, neretai supainioja tuos grybus. Jie, na, būna ir labai panašių tų rūšių. Ir kiti perka, galbūt, nežinau, turgeliuose, turguose, kur ypač konservuotus, tai praktiškai yra savižudybė pirkti katę maišę, kaip aš sakau. Tai vat reikėtų to vengti. Na, o renkant, iš tiesų reikėtų pasidomėti labai, pasigilinti, kaip tie grybai atrodo, kurie jie yra nuodingi, labai gerai įsidėmėti. Ir jeigu bent kyla bent kokia abejonė, tai be jokios, tikrai be jokios sąžinės graužaties palikti tą grybą ramybėje ir rinkti tik tais tuos, kuriuos jūs esate įsidėmėję, gerai žinote ir tikrai garantuojate, kad tai yra valgomas grybas. Ir jo labiau, kad dabar informacijos tikrai yra gausu internete ir su paveikslėliais ir parodytai ir papasakotas smulkiai, kaip atrodo. Taip, ir internetas, ir tikrai, sakau, galima ir pasitarti su tai žmonėmis, kuriais jūs pasitikite, kurie jau specialistai grybavimo. Tačiau, esant menkiausiai abejonį, nerizikuoti. Na, sakoma, ne tik sakoma, taip ir yra, iš tiesų vienas labai nuodingas grybas gali apnuodyti visą puodą gerų grybų. Kitaip tariant, vienas grybas įmestas į vakarienę gali išguldyti visą šeimą ar net giminę ar svečius. Tai va. O tas pavojus gyvybė yra pakankamai didelis. Kadangi yra pažeidžiama nervų sistema, ne tik virškinimo organų sistema, gali sukelti įvairiausius ten automatika ir haliucinacijas, ir pykinimas, vėmimas, tai čia jau patys menkiausi požymiai, sąmonės praradimas toliau eina. Žodžiu, tai yra rizikingas dalykas. Aišku, kokios rekomendacijos, kad taip neatsitiktų, dar kartelį primenu, kad grybavimas tikrai teiktų vien džiaugsmą, mes pratęsime pokalbį jau po muzikinės pertraukėlės. Pokalbis su dienos svečiu. Su radio eteryje tęsiasi laida pokalbis su dienos svečiu. Na, o šiandieną dar kartelį primenu, mes kalbame apie prasidėjusį grybavimo sezoną ir žinoma apie rekomendacijas, tai kad grybavimas teiktų vien tik džiaugsmą. Apie visą tai išsameu mums pasakoja šios dienos pašnekovė Šiaulių miesto visuomenės sveikatos biuro visuomenės sveikatos stiprinimo skyriaus specialistė Asta Ivoškienė. Sakykit, Asta, dabar paklausiu jūsų, prieš tai mes kalbėjome apie tai, čia jau aišku nekyla klausimai, kad nuodingi grybai ir sukelia įvairius sveikatos sutrikimus, bet ar valgomi grybai gali sukelti taipogi sveikatos problemų? Taip, be jokios abejonės, jau minėjome, kad tai yra sunkiai virškinamas produktas, jau vien dėl to, tai galbūt čia daugiau ir nebeisiplėsim, tačiau yra labai priklausoma nuo grybų surinkimo ir nuo grybų paruošimo. Gaminant maistą, tarkime. Na čia pajokausiu, kaip anekdotai sakoma, ir grybus uošvienį rinkė ar savo, ne? Galima ir taip pajokauti, tačiau gal reikėtų turbūt keletą tokių taisyklių, ką reikėtų daryti ir ko nedaryti. Tai dar kartelį turbūt pasikartuosime, kad rinkti gerai pažįstamus grybus ir kalbant apie valgomuosius jau ir, tarkime, grybus, tai reikėtų žinoti, kad tarkim, maistinių medžiagų yra daugiau grybo kepurėlį, po tose mažiau. Taip pat verčiau rinkti jaunesnius grybus. Reikia nepamiršti, kad grybai yra ta kempinė, kuris kaupia sunkiuosius metalus, radiacija, tarkim, kaupia. Todėl reikėtų vengti grybauti kažkur pramoniniuose rajonuose, priemiesčiuose, šalia kelių judrių. Na, pakelėse tiesiog rinktis geriau, na, kaip daržovių neauginame savo valgymui pakelėse, taip ir nederėtų grybauti. Na, turbūt, tarkim, apdorojant grybus surinktus, reikėtų labai gerai nuvalyti žemėtus kotus, kadangi žemėje yra pavojingų botulizmą sukeliančių bakterijų, kurios, tarkim, na, užkonservavus, pavyzdžiui,
kada nėra degonės, yra labai gera terpė jom daugintis ir galima tiesiog dar turėti dar vieną bėdą botulizmą, kur irgi labai pavojinga liga ir na, galima ir numirti. Taip pat nereikėtų rinkti stipriai apšalusių grybų, nes irgi išsiskiria tam tikrų kenksmingų medžiagų, skaidantis baltymams, kurios irgi gali tapti nuodingos. Taip pat minėjau jau, kad nereikėtų šildytų grybų valgyti, vakarykščių. Tiesiog vat, tokie paprasti dalykai gali tikrai padėti išvengti nelaimę. Sinuodijus, aišku. Na, o dabar apie rekomendacijas grybaujant, kokios jos būtų? Taigi, dar kartą pakartosim, kad nerinkti nepažįstamų ir nepasiduoti pagundai imti, jeigu yra bent menkiausia abejonė. Taip pat nepirkti turguose grybų. Dar tiesa, pamiršau paminėti, dabar va tiesiog kilo tokia mintis, reikėtų vengti valgyti grybus vartuojant alkoholį. Na, šitie du sunkiai organizmo dorojami produktai šitas derinys netinka. Taip, tai yra irgi gali labai, na, kelti stiprų apsinuodymą. Na, net nežinau, turbūt, kad daug dalykų ir paminėjau, kad pakelėse negrybauti, teisingai apdoroti ir vartoti patikimus grybus. Nors ir iš pažiūros atrodęs labai gražus grybas, viliojantis ar ne, bet jeigu jis kažkiek tai kelia abejonių, nu, tai geriau susilaikyti. Nerizikuoti. Ne? Nepasiduokime tai gražiai pagundai. Taip, nerinkti didelių, peraugusių, na žodžiu, ne kiekybėje. Pokalbis su dienos svečiu. Ilgai grįžtame prie šios dienos pokalbio, kuriame kalbame apie tai, kad grybavimas neštų tik radybų džiaugsmą. Nu, apie visą tai išsameu šiandieną mes kalbame su mūsų šios dienos viešne, Šiaulių miesto visuomenės sveikatos biuro visuomenės sveikatos stiprinimo skyriaus specialiste Asta Ivoškienė. Prašom, Asta. Taigi iš tiesų tai yra lygiai tokie patys simptomai, kaip ir apsinuodijus bet kokiu kitu maistu. Tačiau žinodamas žmogus, kad valgė grybų, visada turėtų juos atkreipti ypatingą dėmesį, kadangi na, pasireiškia pirmiausia vadinamosios skrandžio srities skausmai, pilvo skausmai, pykinimas, vėmimas, viduriavimas. Tačiau lygiai tie tokie patys simptomai gali atsirasti ir pavalgius, tarkim, valgomųjų grybų. Tačiau skirtumas ir na, tos apsinuodymo pasekmės priklauso nuo to, kokių grybų valgyta ir kaip skubiai buvo suteikta pirmoji pagalba. Na, pats apsinuodymas dažniausiai nustatomas atsižvelgiant į pasireiškusius požymius, simptomus ir slapto laikotarpio trukmę. Kitaip tariant laiką nuo grybų valgymo, per kurį atsiranda pirmieji apsinuodymo simptomai. Tie mūsų minėti ir kuriuos dažnas žmogus yra bent kartą gyvenime patyręs. Sakykite, ar gali būti tie simptomai skirtingi, tarkim, žmonėms, galbūt nuo imuniteto, nuo pačio žmogaus organizmo, ar panašiai jie būna vienodai? Ne, galbūt greičiau jie skirsis priklausomai nuo grybų, nuo dingumo. Vieni, tarkim, turi haliucinogeninių medžiagų, tai galbūt gali pasireikšti haliucinacijos, kiti kitokių nuodingų medžiagų. Na, nu, kitaip tariant, pats apsinuodymas iš esmės labai panašiai reiškiasi visiems žmonėms. Na, tik tais jisai būna arba sunkesnis, arba lengvesnis. Ir kalbant apie tą vadinamą lengvą, nesudėtingą apsinuodymą, kuris gali ištikti ir pavalgius valgomųjų grybų, tarkim, tiem žmonėm, kuriems nepatartina, arba blogai apdorojus, tarkim, grybus, šitie simptomai paprastai išnyksta per 2-4 valandas. Na, jeigu apsinuodymo požymiai atsiranda praėjus 6 valandoms, tai yra tas ilgasis vadinamasis. Kuomet jau ir pamiršome, kad valgėme grybus turbūt. Taip, galima ir pamiršti, arba kitaip, arba gali būti tokių situacijų, kada buvo valgyta ir grybų, ir ten dar kažko, tai, nu, kada, na, daug, tarkim, kažkoks pokbuvis, tarkim, ar, na, didelis balius, kur jamšam tą maistą ten ir gali būti, kad jie susimaišo tas maistas ir galime tarti, kad dėl to, kad tiesiog persivalgė. Tai va, grybai čia labai, na, toksai slaptas ginklas. Tai va, labai norėčiau, kad klausytojai atkreiptų dėmesį, kad
ilgasis slaptasis laikotarpis, kada apsinuodijimo požymiai pasireiškė praėjus 6 valandoms po valgymo, turėtų labai sunerimti žmogus, kadangi tai rodo stiprų apsinuodijimą, kuris gali baigtis mirtimi. Šiuo atveju reikia teikti labai skubę pagalbą. Tai galbūt apie tą pagalbą ir pakalbėkime šiek tiek išsamiau. Pirmiausia, kokie jį turėtų būti? Na, tai apsinuodijimo požymiai paprastai ir pasireiškia ūmiai. Gali būti, kaip minėjau, ir pykinimas, vėmimas, ir smarkus viduriavimas. Na, kartais būna žmonės ašaroja, gausiai prakaituojama, pakinta pulsas, kvėpavimas. Na, gali būti ir traukuliai, ir na, jau blogiausia, kada žmogui ištinka, na, praranda tiksliau žmogų sąmonę. Tai visada pasireiškus apsinuodijimo požymiams reikia kreiptis į medikus, kviesti greitąją pagalbą ir tada, na, daryti kažką, ką galima čia ir dabar. Tai jeigu, tarkim, apsinuodijo kitas žmogus, būtinai išsiaiškinti, prieš kiek laiko valgė grybų, kokių, būtų gerai, kad jeigu dar yra tų grybų likučių, na, paskui ten, tarkim, dar galimybė kažkokį ištirti ir reikia patarti žmogui sukelti vėmimą arba pačiam savo, kitaip tariant. Pašalinti, kas liko, ar ne? Taip, kitaip tariant, kad kuo mažiau nuodingų medžiagų patektų į žarnyną, kadangi rezorbuojasi daug intensyviau iš plonojo žarnyno. Tai kuo greičiau iš skrandžio pašalinsime, tuo mažiau žalos padarys. Na ir tarkim, praradus sąmonę žmogui. Jokių būdų, tiesa, jokių būdų nenumoti ranką ir esant lengvam apsinuodimu, tarkim, neieškoti kažkokių tai vaistų, patiems nesigydyti, nebandyti išspręsti tos problemos be medikų pagalbos, todėl kad gali baigtis dar blogiau. Na, o jau atsitikus tai kraštutiniam atveju, kada prarandama sąmonė, tai vėl priminsiu turbūt pagrindinius gaivinimo principus. Įsiaiškinama, ar žmogus kvėpuoja, nes gali prarasti sąmonę, tačiau dar gebėti kvėpuoti. Jeigu žmogus kvėpuoja, tai kviečiame medikus, laukiam. Jeigu žmogus nekvėpuoja, darom dirbtinį kvėpavimą, 2 įpūtimai per burną ir 30 krūtinės ląstos paspaudimų. Tai yra toks standartinis gyvinimas žmogaus. Laukiame medikų, galima, kada žmogus vėl pradeda kvėpuoti, guldome į stabilią šoninę padėtį, kad galbūt vėmimo atveju neužspringtų. Laukiame medikų. Tai pagrindiniai tokie turbūt būtų pagalba. Ir dar galbūt galima būtų paviešinti, kad Lietuvoje veikia apsinuodimo kontrolės ir informacijos biuras. Jis yra įsikūręs Vilniuje, tačiau galima nemokamai skambinti iš visos Lietuvos. Galbūt nesuklaidinau, galbūt tai yra elementarus tas telefono numeris. Tiesiog, bet tai ir gausite tikslę ir profesionalę konsultaciją telefonu iš apsinuodimo centro specialistų, ką daryti staigiai. Galbūt, nežinau, žiūrint, kur žmogus gyvena, gal greitoji pagalba atvyks tik už pusvalandžio ten ar už valandos. Gali ir taip atsitikti. Tiesiog, ką daryti čia ir dabar pasimetus, nes va dabar teoriškai tai mes galim. Kartais, jo, kiekviena minutė gali būti lemtinga. Taip, ne? taip. O kai ištinka tokia bėda, tai pasimetam ir specialistai galim nebemokėti nei to dirbtinio kvėpavimo daryti. Kada, bėda ištinka artimą žmogų, tai tada tikrai tos emocijos turbūt paima viršų ir labai tada padeda, kada galima pasikliauti specialistų, kad patartų, ką daryti šiuo momentu. Kokiasta, kad tokia, kaip pasakyti, liūdna, rimta, gaidelinė, pabaigtume mūsų laidos, jūsų palinkėjimas visiems ir visų radio klausytojams. Tai vis tiek linkiu dar gražaus rudens. Girdėjau, kad prognozės numato dar neblogą rudenį, sako, kad nebus apskritai rudens. Bus vasara ir iš karto žiema. O kaip šiandien? Tai būtų gerai, turbūt ir grybautojam pasisektų, kad kuo ilgiau geras oras džiugintų, na ir grybautojus grybų gausa.
Na, aš padėkosiu mūsų pašnekovį, visiems palinkėsiu saugaus grybavimo sezono. Primenu, kad šiandieną laidoje grybavimo tema kalbėjome, kad grybavimas neštų tikrą dybų džiaugsmą. Apie visą tai pasakoja šios dienos pašnekovė Šiaulių miesto visuomenės sveikatos biuro visuomenės sveikatos stiprinimo skyrių specialistė Asta Ivoškienė. Ačiū.